Išvertus pažodžiui iš graikų kalbos, tai mūzų menas. Tai garsų menas, meniškas garsų komponavimas ir tokių akustinių kompozicijų atlikimas. Muzika – tai išraiškos forma, laiko terpėje, naudojant garsų ir pauzių struktūrą. Tai sudėtingos formos kūriniai, išreiškiami per natūraliai išgaunamo dirgiklio, dažniausiai garso, kombinacijų ir modelių konstrukciją. Muzika atlieka net keletą funkcijų – estetinę, meninę, komunikacinę, pramoginę, apeiginę. Nuo kultūros ir socialinio konteksto priklauso, kaip mes skirstome muziką. Na, o šiandien spalio 1 pasaulinė muzikos diena. Taigi šios dienos koncertą pradėsime Džono Keidžo kūriniu 4:33. Ir šį unikalų kūrinį jums atliks Jonavos kultūros centro moterų choras Guoba vadovė Neringa Kukarinienė. Dėkojame moterų chorui ir vadoviai Neringai Kukarinienei. Šiandien šią valandą šalies kultūros centrai organizuoja pilietinę akciją Tylusis koncertas. Akcijos metu įspėjame, kad taip, kaip ką tik girdėjote, tylomis gali praeiti ir 2014 metų Lietuvos dainų šventė. Nors visi šalies aukščiausi politikai ir valdžios atstovai tikina, kad kultūra yra prioritetinė šalies sritis, tačiau jie vis nesiryžta vykdyti savo įsipareigojimų ir pažadų. Per visą nepriklausomybės laikotarpį kultūros centrų darbuotojų vidutinis darbo užmokestis pakilo tik 3,5%, kai tuo tarpu švietimo sistemoje augimo pokytis sudaro net 90%. O nesikeičiant situacijai, kultūros darbuotojo vieta tampa nekonkurencinga, praktiškai į šią sistemą nebeateina jauni žmonės. Tad jau greitai gali Lietuvoje nutilti chorai, orkestrai. Ši mūsų akcija – perspėjimas valdžiai, kuri negirdi mandagių ir nereiksmingų mūsų kalbų ir rezoliucijų. Na, o kartu su mumis šią minutę, šią valandą tylai koncertą rengia Plungės, Šilalės, Rumšiškių, Šakių, Gelgaudiškio, Širvintų, Joniškio, Tytuvėnų, Liudviko Rėzos, Rokiškio, Anykščių, Šėtos, Molėtų, Vilkaviškio, Tauragės, Marijampolės, Kalvarijos, Kudirkos Naumiesčio, Šiaulių kultūros centras Laiptų galerija, Mažeikių, Kelmės, Kražių, Užvenčio, Šiaulių rajono, Šaukėnų, Kybartų, Skuodo, Gargždų, Dovilų, Šilutės, Klaipėdos, Paistrio, Šilagalio, Miežiškių, Krekenavos, Smilgių, Ėriškių, Ramygalos, Kupiškio, Kėdainių, Griškabūdžio, Vilniaus miesto Grigiškių, Vilniaus miesto Kirtimų, Trakų Vokės, Naujosios Vilnios, Šalčininkų, Trakų, Elektrėnų ir Jonavos kultūros centrai. Taigi mes esame vieningi. Na, o šio vakaro koncertą pabaigs nuostabus jungtinis instrumentalistų ansamblis Jonavos kultūros centro, kurį kviečiame atlikti polką linksmuolę.
Ir tai buvo Jonavos kultūros centro jungtinio instrumentalistų ansamblio Polka linksmolė. Ačiū visiems atėjusiems, ačiū mūsų išgirdusiems, supratusiems. Ir iki pasimatymo 2014 metų Lietuvos jubiliejinėje dainų šventėje, jeigu ji įvyks.